Gyvenime ateina laikas, kai pradedame, išdrįstame įgyvendinti savo vaikystės svajones. Sako didžiausio Europoje japoniško sodo įkūrėjas Šarūnas Kasmauskas, kuris būdamas 40 paliko gerai vertinamą gydytojo darbą ir kartu su mokytoju Hadžimi Vatanabe atsidėjo savo svajonį. Su Šarūnu Kasmausku kalbamės tiek apie japoniško sodo bei bonsai medelių auginimo subtilybės, tiek apie tai, kaip kuriant sodą kinta gyvenimas. Visi vaikai, ne tik vaikai, bet dažniausiai vaikai svajoja. Tai nuo vaikystės buvo tokia svajonė, sodas, parkas. Bet toks, nu, tokia va, visada tokia keista svajonė, reiškia. Ir nu, kada nors, reiškia, kažkada, tai taip, va, sodas, parkas, taip, va, visą laik šmėstelį, bet tapau gydytoju. Po to taip gavosi, kad ateina vėl tas laikas, reiškia, dirbau gydytoju, ir ateina tas laikas, kada pradedi galvot, vis ir, reiškia, ta mintis apie sodą, parką, jinai visą gyvenimą ėjo kartu su manim, tokia, va, taip, tokia ramybė, kad esi, reiškia, oh, svajonė nuo vaikystės, sodas, parkas, reiškia. Tai buvo kažkur apie 40 metų, sakau, dabar viską metu ir pradedu savo vaikystės svajonę. Pirmiau viską numečiau, išėjau iš medicinos ir tada pradėjau galvot, ieškoti, reiškia, informacijos apie parkus, apie sodus, ką daryti, kaip daryti, nes, nu, supratimo daug neturėjau, šiek tiek žinojau, bet reikėjo pasirinkti kažkokį tai kelią tokį. Ir sugalvojau, radau vienoje knygutėje tokį labai paprastą užrašą, vieną sakinį, reiškia, kad pats gražiausias pasaulio parkas arba sodas yra Katsurarikijų sodas Kijote. Bingo. Tai buvo mintis, toks kablys, reiškia, vienas sakinys buvo kablys, nu, perversmai. Tada pradėjau ieškoti, kas tai yra japoniški sodai ir taip toliau, ir taip toliau. Ir suradau žmogų, kuris klaipėdėtis, reiškia, Rokas Vaičius, kuris mokėsi Japonijoje, būtent sodininkystės, bonsai priežiūros ir nu, taip gavosi, kad jis sako, žinai, sako, aš per silpnas, reikia parašyti mano mokytojai. Jeigu tu parašyk laišką ant kaip kas, ko tu nori, ko, kaip, nu, išsakyk savo mintis tiesiai šviesiai, nieko neslėpdamas, kas yra, ko tu nori. Prašiau laišką iš principo ir tas mokytojas gana greitai atvyko čia, buvo siautė uraganas Ervinas, buvo sausio mėnuo, sausio pradžia, pakankamai, nu, vis tiek tai yra žiema, bet didžiulis vėjas, reiškia, uraganas. Ir gavos taip, kad jam irgi patiko vieta, patiko mintis ir taip gavosi, kad pradėjom kartu daryti. Matomai suradom kaip vienas kitą ir prasidėjo darbai. Pradėjom po truputėlį taip ir dirbam. Tai va, toks buvo kelias link tos svajonės. Aišku, daug kas sakė, kad iš pradžių vadino kvailių, kad mečiau mediciną, išėjau, reiškia, iš bet nežinau, dabar jį sako, mes tau pavydim. Tai va, ir nors nežinau, ko pavydėti, reiškia. Keliamės prieš saulę patekant, einam glūt saulėj nusileidus. Čia toks, to pavydo daug gal nereikia, nėra. Bet gyveni truputį kitų ritmų, gyveni to gamtos ritmų. Ir kažkaip, nu, taip viskas ir eina. Iš miesto atsikėlėm į kaimą, nėra televizoriaus. Neturim iš principo. Televizoriaus, laikraščių, radijo. Jau internetas yra tik tai toks daugiau darbui skirta. Nes, nu, vis tiek reikia kažkokią informaciją patalpinti, kažką, tai ten laiškai, dar kažkas, reiškia. Tai va, ir pats keitiesi šiek tiek. Parduotuvės nebevažiuoji, kiek minimaliai, kiek tau reikia, nes daržovės gali pats užsiauginti. Pieno pas vieną kaimyną, sūrio pas kitą kaimyną, ten, nu, viską pas visus galima. Pasim. Tai va, taip ir gyvenam.
Kuriant japonišką sodą, svarbu įsižiūrėti į gamtą. Kiekvienas augalas, formos elementas yra kuriami gamtos pavyzdžių. Nepripažįstamos jokios formos, kurių nesutiksi natūralioje aplinkoje. Taip pat svarbi dermė, kad ne vienas sodo elementas nebūtų ryškesnis už kitą. Mūsų mokytojas jis yra tos senos kartos. Ir jo mokytojas, reiškia, mokė kurti sodą, reiškia, kaip mokytis iš gamtos. Reiškia, yra svarbiausias dalykas, tai yra gamta. Ir visi klausimai yra gamtoje. Tu nuėjai į mišką, tu nuėjai į kalnus, pasižiūrėjai, reiškia, pabuvai ir perkeli kažkokį tai gabaliuką, reiškia, į sodą. Reiškia, viskas stengiasi, jeigu augalai, tai didžioji dalis yra augalų sodinama prie upelio, nu, kur yra gyvybė, ne? Ten pušys dalės, kaip jinai gali aukti ir kitur, reiškia, yra. Šiaip pagrindiniai dalykai yra tam tikros, reiškia, stichijos ir taip toliau, bet vis tiek pagrindiniai dalykai yra akmenys, reliefas, vanduo, augalai, mažoji architektūra. Tai, bet, reiškia, viskas sode turi būti, niekas neturi išsišokti. Nė vienas medis negali išsišokti, tikram japoniškam sode neturi būti ten kažkas vienas, kažkas labai gražus, arba ten dar kažkas labai gražus, reiškia. Na, gamtoje yra viskas lygu. Tiek žmogus, tiek medis, jis yra lygiai yra lygiai verčiai, tiek paukštis, reiškia. Kažkodėl žmogus save stato didesnių, nors medis, reiškia, yra ilgamžiškesnis. Bet ir jų visa ta filosofija, kad viskas yra lygu. Tai būtent sode turi būti, pagrindiniai principai yra neišsišokti. Bet vis dėlto tai yra gamtos dalis, reiškia, jinai kažkur gražios vietos perkelimas, sukūriama, reiškia, apjungiama į kažkokią tai visumą. Ir pavyzdžiui, kaip pas mus sode, reiškia, tai pagrindai yra naudojami lietuviški medžiai. Visi panai sako, jūs turit superinius medžius, tai yra fantastika. Pušys yra numeris vienas. Iš principo yra japoniškam sode pušys numeris vienas. Tai, sako, jūsų pušys yra labai gražios. Jas tik tai reikia kažką šiek tiek paformuoti. Bet tas formavimas vėl yra toks. Kartais žmonės įsivaizduoja, kad, reiškia, nu, kaip esat gal matę ten kiemuose, ten, reiškia, kotas, ten bumbuliukai, reiškia, suformuojami, nu, mūsų mokytojas sako, gamtoje nėra bumbuliuko, neauga. Tai jeigu tu naini prie jūros ir sako, ateini į mišką į pušyną, tai pagrindėje vis tiek tu nepastebi tų medžių, kurie yra tiesūs. Tu į pamiškę, kada naini kažkur ir laukime, tu matai va tos medžius, kurie tokie va išsišakoja ten arba pajūry, ten, reiškia, tokie vėjo nugairinti, tokie visko matė, reiškia, jie ten tokie, bet stovi stiprus, įsikabinę ten kopose, reiškia, jisai yra galingas, stiprus medis. Tas toks nei audrų nebijantis nieko, reiškia, toks šakos aplaužytos, ten du tokie įvairūs dalykai. Šarūno Kasmausko sode taip pat yra didžiulė japoniškų medelių bonsai kolekcija. Sodo įkūrėjas išsklaido mitą, kad šių augalų priežiūra yra labai sudėtinga, reikalaujant ypatingų įgūdžių. Norint auginti bonsai anot Šarūno, visų pirma reikia noro ir drąsos žengti pirmąjį žingsnį. Bonsai tai yra dviejų žodžių junginys. Tai yra aukti ir indas. Tai yra augantis inde. Tai yra nesvarbu, koks medis ar krūmas, tik ne gėlė, reiškia, auginamas inde. Dažniausiai tai yra terakotos indas, kuris nebijo šalčio, nieko nebijo, reiškia. Bet tai yra vėl, tai yra perkeliama, nu kaip pasakyti, jeigu tu matai toli kažkokį didelį gražų medį, ne, ir tu, nu, kaip pasižiūrėtum, o, tas medis toks, arba taip, o pasižiūrė, reiškia, jis yra šitaip, ir tu persikeli jį gražiai, reiškia, į indą, mintimis. Pirmiausia, į indą,
Paskui ieškai medžio, kažkokio tai galbūt panašaus medžio, ką tu savo susikūrėjai vizijai. Dažniausiai kalnuose yra įmama, pavyzdžiui, pušis pas mus yra taip pat, reiškia, aukštapelkėse galima labai gražių medžių surasti, reiškia. Jeigu kalbant apie pušys, apie kitus medžius, ten ažalai, beržai, tai būna labai dažnai tokių žvėrių aplaužyti, apkramtyti, nu, tokių visokių, tokie irgi gyvenimo matė, reiškia, jie tokie kuo kreivesni, kuo įdomesni, reiškia, jeigu tu tokį persikėlė indą, jisai labai gražiai atrodo, jis toks daugiau toks, nu, gyvenimo matės, reiškia. O po to jį formuoji, iš principo tai yra kaip skulptūra, kurią daro dviesi, reiškia. Žmogus aiškina medžiui, ko iš jo nori, į karpo lanksto ir kaip taisyklė medis supranta šitą dalyką. Nu, bet vėl, nuo tavęs paties priklauso, nuo tavo, kaip tu sugebi papasakoti, reiškia. Ne kiekvienas galbūt gali, nes, nu, vis tiek turi turėti kažkokį tą žalią pirštą vadinamą, kad padėti išaiškinti medžiui, reiškia, ko tu nori. Bet medis dažniausiai supranta, čia nėra problemų, reiškia. Kartais žmonės mums kaltina, sako, va, čia yra, reiškia, medžių kankinimas, yra karpimas. Bet kažkodėl, kada gyvatvarės karpo, tai niekas nieko nesako, viskas yra gerai. Arba, sako, reiškia, šunį kerpa, juk tu pas šuniuką niekas neklausia, reiškia, nuveda vargšą, reiškia, ir kerpa, bantą įsega. Bet čia yra vis tiek tokia sena tradicija, kad būtent tu persikeli kažkokią dalį gamtos į savo kiemą, arčiau namų, tu automatiškai esi arčiau gamtos. Ir puoseli, ir jo lab, kad tu gali, tai yra perdodama iš kartos į kartą. Aš pats mačiau, pavyzdžiui, 600 metų. Tai yra, nu, 20 kartų. Tai yra daug. Ir aš žinau, 900 metų. Tai, kaip pagalvoji, reiškia, jų kultūra siekia jau gana toli vien bonzai, reiškia. Aišku, siekia tai daug seniau, bet tas, kas yra išlikę šiandien dienai Japonijoje, reiškia, ką jie turi, tai yra gražu, tai yra. Kartais mes irgi sakom, tai savo vaikam ką palikti, jeigu tu paliksi namą, tai nelabai vaikam patiks tas tavo statytas namas, nes viskas keičiasi, reiškia. O daugiau, nu ką tu, mašiną paliksi. Viskas sensta, reiškia. O čia turi kažkokią, tu gali vaikam žinias perduoti, patirti kažkokią, ar, pavyzdžiui, medį, o kodėlgi ne. Nu, jeigu tu tvarkingai auklėjai vaiką, tai jis tvarkingai perims, tai ir auklės. To ir toliau tą medį, reiškia, aiškins medžių, kaip jisai turi aukti. Kaip. Reikia turėti pradėti nuo to, kad tu turi kažką pasisodinęs į vazoną, kažkokį medį ir jį pradėti auginti. O toliau bandyti, žiūrėti, ieškoti informacijos, atvažiuoti pagaliau pas mus. Šiaip yra dabar tų jau bonzai augintojų, jau tikrai Lietuvoje dabar stipriai plečiasi šitie dalykai. Ir žmonės dalinasi informaciją tarpusavį, susirenka kažkur, tai vienas kitam demonstruoja, rodo, kas tai yra, kaip, ką, gėrisi vienas kito darbų, reiškia. Tai yra gerai. Nes ten yra, taip, ką žinu, viskas yra labai paprasta. Ten ta priežiūra tokia labai paprasta. Kiekvieną dieną reikia pasilaistyti, karts nuo karto nukarpyti šakas, ko nereikia, kažką palenkti, kada laikas yra, gal ugliukus pakarpyti, persodinti laikas nuo laiko, nukarpyti šaknis, persodinti ir viskas. Viskas yra paprasta. Ypač kada iš šono žiūri, tai atrodo, kad čia viskas, nu, taip pat paėmė va, ir gavus. Bet iš tikrųjų viską galima. Reikia pirmiausia pradėti. Aš minėjau, padėti pirmą žingsnį, jeigu nori eiti, reiškia, turi, jeigu naiti nuo taško A iki taško B, tu turi padėti žingsnį. Jeigu stovėsi, drebėsi, nu, niekur nenueisi. Niekur nepadarysi. Geriau pradėti nuo mažiukų. Sodo puoselėjimas keičia gyvenimo ritmą. Gyvenimas prisiderina prie gamtos. Vadovaudamasis japonišką patarlę, Šarūnas apibendrino, kad sodininko gyvenimas žmogui atneša laimę.
Ir tokia sena patarlė japonų. Sako, nori būti laimingas vieną naktį, pasigerk. Nori būti laimingas metus, vesk. Nori būti laimingas visą gyvenimą, tap sodininką. Paprasčiausiai pradedi gyventi kitų ritmų ir toks... Ką žinom? Nu, taip kažkaip yra. Iš principo yra gera. Yra gera, yra, aišku, yra daug to darbo, bet yra gera. Tai to ir reikia turbūt žmogui. Jolab, kad tu, nu, lyg ir nelieki kažkoks egoistas, lyg tai viskas savo, bet tu vis tiek darai, kad kiti galėtų grožėtis, kad kiti galėtų matyti. Nors, iš principo, lyg ir negalvoja apie tai, darai ir viskas. Kaip kartais mums sako, gerai, o tai kam tu paliksi viską? Nežinau. Aš esu šiandien čia. O kas bus rytoj, kas bus poryt, kol kas man nesvarbu. Nes, nu, ne man nuspręsti. Sprendžia ten. O aš džiaugiuosi šiandieną, džiaugiuosi, kad aš kuriu. Aš galiu čia būti, aš galiu dirbti. Svarbu neužmiršti kiekvieną rytą, kaip aš atsikeliu, reiškia, prieš saulę tekant, nueini, padėkoji už tai, kad tu esi čia.